kraštutinių liberalų požiūris į migraciją yra tiesiog savižudiškas. Absoliučiai. Visada toks buvo, jis toks buvo 15 metais, kai daugybė Lietuvos viešų asmenų viešojo erdvėje rėkte rėkė, kad mes turime apginti ir įsileisti visus. Prisiminkim pabėgėlius lietuvius, kaip jie bėgo antrojo pasaulinio karo metais, dabar supraskime tos, kurie bėga iš Afrikos ir Vidurazijos. Ir visai tas stojo su plakatu, nestas degalinės spalvų kažkodėl. Čia buvo nežmoniškas kliksmas, vos tik pavadini jos barbarų minę, tave iš karto sutrypė. Mūsų... O dabar tavęs jau nesutryps, tai dėl to aš sakau, Walkerį pralaimė. Taip, dabar šitas atostogis Lietuvoje tikrai matyti, palyginti 24 ir 15 metus, šitos beprotybės Lietuvoje yra mažiau. Dėl kolonizavimo, man apskritai nepatinka tas terminas, kad čia kažkas kažką kolonizavo, net rusai. Rusai niekada, Rusija nežiūrėjo į Baltijos valstybės ir ypač į Lietuvą, kaip į kažkokią savo Laidą remia Meistro namai.